tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt. Sveiki žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinasi laida Tvarumo ministerija. Prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Šiandien laidoje pas mane svečiuojasi Vilniaus universiteto hidrologas Gintaras Valiuškevičius. Sveiki, Gintarai. Labą dieną. Ir aš, Gintarai, iš tiesų žinojau jau anksčiau apie jūsų veiklą ir skaitydavau aktyviai jūsų Facebook platformoje įrašus, nes tikrai labai įdomiai dalinatės įvairiausiais įdomiais faktais apie hidrologiją, apskritai apie vandenį, meteorologiją, klimatą ir panašiai. Bet vienas specifinis įrašas buvo, kurį aš perskaičiau ir jisai mane labai taip sužavėjo ir įkvėpo pasikalbėti. Jo labiau, kad na, visai neseniai minėjome vandens dieną ir jūsų įrašas irgi buvo vandens dienos įkvėptas ir jūs rašėte, pacituosiu štai taip. Ne upės ir upeliai, o būtent melioracijos grioviai šiuo metu yra vyraujantis šalies hidrografinio tinklo elementas. Tikrasis Lietuvos vandenų kabutėse veidas šiuo metu dėja tikrai nebėra pievomis vingiuojančios upės ar apžėlę ežerų pakrantės. Keliaujant daugumą šalies vietovių, tikimybė, kad pirmas pakeliui pamatytas vandens objektas bus būtent melioracijos griovys. Gerokai viršė 50%, o kai kur net artėja prie 100%. Tai ta melioracija, net pasiskaičiau iš lotynų kalbos, iš vertus reiškia gerinti, prancūzų kalboje irgi mėjo, reiškia geresnis. Tai ar pagerinom mes šitą situaciją? Nu va, čia gal ir yra tokia problemėlė, nes iš tikrųjų, kai atsiverti žinynus ten kažkokios enciklopedijas, tai melioracija apibūdinama kaip priemonių visuma, kurios tikslas pagerinti kraštovaizdį pirmiausiai. Bet aišku, tas pagerinimas suprantamas kaip toks, na, iš antropocentrinių pozicijų žiūrint, reiškia, į ūkinės veiklos kažkokį vykdymą. Lietuvojegi atsitiko taip, kad visas tas įvairių priemonių kompleksas, kuris gali būti vadinamas melioracija, o tai gali būti ne tik tai sausinimas, bet ir drekinimas ir šiaip keitimas, sakykime, paties kraštovaizdžio ten laukų stambinimas, dar kažkokie kitokie veiksmai, jis pas mus susivedė į tą sausinamąją melioraciją ir jeigu lietuviškus ten jau vadovėlius pasiimsi, tai faktiškai apie nieką kitą ir nekalba. Tai čia ta vadinama hidromelioracija, ar ne, kaip suprantu? Taip, kartais ir taip. Vadinama, iš esmės, apskritai, melioracija nėra visai tarptautinis terminas, čia irigacijos dalis tam tikra. Va tai, kas pas mus dažnai tapatinama su melioracija, tai yra irigacijos dalis, tai reiškia, to drekinimo dalies pas mus nėra, o tas ausinamoji dalis. Na ir, aišku, intensyviausiai jį vyko būtent sovietmečių, kai jau atvažiavo sunkioji technika ir atsirado galimybės rimtai paveikti, kai vyko kartu ten visos tos kolektivizacijos vadinamos ir laukų stambinimas ir taip toliau. Tai dabar taip vienareikšmiškai pasakyti, kad mes čia kažką padarėm gerai ar blogai, net turbūt ir negalėčiau ir nedrįščiau, nes reikia įsivaizduoti, kaip Lietuva atrodė prieš melioraciją. Visgi nebuvo nei kelių tinklo normaliai išvystyto, nei kitų komunikacijų, kurios ten šalia kelių ir gana gerai susiję su jais, sakykime, ten elektra kokia nors ar kažkas panašaus. Buvo ištisinės iš tikrųjų šlapios dirvos, į kurias įvažiuodavo tik tai trumpu vegetaciniu sezonu su kažkokia rimtesne technika, net ir su arkliais negalėdavo bet kuriuo ten metu įvažiuoti. Susisiekimas faktiškai tarp atokesnių gyvenviečių vyko tik tai arba šaltuoju sezonu, arba jau vasaros vidury, o va tie pereinamieji sezonai jie buvo tokie drėgni, kad net keliais nelabai galėjai keliauti. Tai čia be abejo išlošėm, nieko negali sakyti, kitaip sėdėtume kandžiojami uodų iš esmės krūmynuose ir panašiai. Bet kaip pasižiūri, kaip tas kraštovaizdis kardinaliai buvo pakeistas iš tikrųjų per gana trumpą laiką, nes visas veiksmas įvyko nuo, taip sakykime, šeštojo dešimtmečio pabaigos iki devintojo dešimtmečio vidurio kažkur, netgi iki pradžios, tai per kokius 25 maždaug metus.
Tai yra be abejo ir tų neigiamų aspektų, nes tą kraštovaizdį mes visgi sudarkėm. Iš smulkių laukelių nebeliko, kažkokių krumelių, kuriuose ten kažkur galėjo glaustis gyvybė, nebeliko, drėgnų lomų kažkokių tai ar kažko tai smulkių, va tokių, reiškia, nebeliko. Daugiau kaip pusė pelkių iš viso išnyko. Didžioji dalis upių buvo dirbtinai sureguliuota, ypač smulkesnių upių, o pats hidrografinis tinklas patankėjo maždaug 2 kartus. Nu, gal ne pilnai, bet kažkur panašiai 2 kartus. Prikasus dar papildomų griovių ir apskritai įsivaizduoti tą mastą kartais net sunku, bet dabar mes turim 45% Lietuvos teritorijos dirbtinai sausinamos, reiškia, žemės. Tai, vat, tai reikia, tas mastas maždaug toks. Ir didžioji dalis yra dar ir su tuo požeminiu drenažu. Ar tame dar yra efektyvumo? Ar, na, pašneigiam, kad yra šiek tiek naudos, kad neįklimstam, galim keliauti ir vis dėlto yra kažkiek, bet ar vis dar tarnauja efektyviai šitos sistemos, ar vis dėlto, na, iš to, ką mes girdim, iš daromos žalos ir įtakos, reikėtų permastyti melioraciją? Permastyti reikėtų, nėra abejonių. Kaip dabar permastyti? Turbūt ne taip ir lengva atsakyti, nes vėlgi, jeigu paklausim ūkininkų, tai visi sakys, kad čia tikrai negalima atsisakyti, reikia kažką nebent rekonstruoti, remontuoti, bet niekas neturi lėšų. Ir va čia tas permastymas, jisai pirmiausia į šitą reikalą ir atsiriame, o šiaip jau nebejotina, kad tokiu efektyvumu, kaip iš pradžių veikia, jau šitos sistemos net ir norėdamos negali veikti, nes vidutinis amžius yra vidutinis čia. Melioracinių sistemų amžius Lietuvoje yra virš 50 metų. Tai net tie keraminiai vamzdeliai, jie realiai jau yra ant ribos, kurie sudėti savo laiku ten požemyje ir kurių yra, jei neklystų, to požeminio drenažo bendras ilgis 1 600 000 kilometrų yra. Tai taip, kad įsivaizduoti, tai jeigu neatskirtume dirbamos žemės nuo nedirbamos, tai kiekviename are žemės Lietuvoje vidutiniškai yra bent 5 metrai, reiškia, drenažo vamzdžių sudėta. Tai čia jau su miškais, su visko, nu, tai taip nėra, čia vidurkis, bet va toks, reiškia, pavyzdys. Tai tikrai labai dideli plotai yra. Ir pertvarkyti labai sunku, bet efektyvumas krinta ir dėl kitos priežasties. Pradėjo keistis klimatas neabejotinai ir ta vien tik sausinamoji melioracija, jinai dabar mums nebe tokia ir reikalinga. Bent jau tikrai ne visose rajonuose, nes būtų labai gerai turėti visur tokią universalią melioracinę sistemą, kuri reikalui esant gali dalį vandens, reiškia, nuleisti to pertekliaus, o kai yra trūkumas, kurio mes anksčiau, tiesą sakant, nelabai jautėm, tai tuomet galėtų sulaikyti dalį vandens ir kaip ir drėkinimo funkciją. Ar yra tokia technologija ir naudojimas yra toksai būdas? Taip, tokių technologijų yra ir net ir Lietuvoje jau yra eksperimentinių variantų įrengta, yra, reiškia, dirbtiniai reguliavimai tiek pačiose grioviuose, tiek ir drenažo sistemose galima užstumti, atstumti, reiškia, tam tikrose vietose tokias patvankas dirbtinės sudaryti. Bet tai brangiai kainuoja, reikia perkloti visą sistemą jau naujoviškais vamzdeliais ir taip toliau. Ir kita vertus, aš tai sakyčiau, kad dabar mums ji tiesiog per didelė, tas palikimas sovietmečio, kur buvo pritaikyta kolūkiams, jis yra per didelis, tiesiog buvo stengiamas įsisavinti tų žemių, kiek įmanoma daugiau visas padaryti ariamomis. Ir net nežiūrinti našumą, tai mes turim tokių regionų, kur tos žemės turbūt daugiau naudos duotų miškų apsodintos arba šiaip paliktos ramybėje tenai ir tuos griovius tiesiog užtvėrus ir palikus juos. Jūs minėjot, pradžioje kalbėdamas apie žalą, paminėjot apie pelkes ir apie upes, irgi esu pasižymėjus jūsų minėtą informaciją, kad 17% yra likę upių vagų, kurios visai nepaliestos yra, ar ne, melioracijos. Tai kokia įtaka yra upėms ir
grupelėms, kai yra ištiesinama, tarkim, vaga, ar kažkaip pakreipiama, ar kokią čia žalą mes matom? Nu, tai įtaka yra gal labiausiai juntama per du aspektus. Pirmas dalykas, tiesia ir lygia vaga ir gerai išgilinta, jeigu melioracijos griovys tvarkingai prižiūrimas, vanduo labai greitai nubėga. Dėl ko mes iš dalies pradėjome jausti tas pačias sausras, kurių anksčiau nejutome, tai taip, be abejo, klimato kaita prisidėjo prie to, bet jeigu vagos būtų natūralios, tai tas vandens tekėjimas užtruktų bent 14, o gal ir 40 kartų ilgiau, nes vingiuota ta vaga, krumelių kažkokių paaugę, tenai akmenų kaimėtosi, dabargi griovys pagal melioratorių supratimą ir pagal jų nuostatas visus techninius reglamentus turi būti idealiai išvalytas, ten tam tikro polinkio kampai išlaikyti, nušienautas, prižiūrėtas, tai tokiu vanduo iš karto tiesiog pavasario metu nubėga ir viskas. Tas pavasario potvinis labai trumpas realiai ir iš karto po jo gali jau ten vos ne po mėnesio prasidėti sausros sezonas, jeigu tik pritrūks kritulių. Tai vienas aspektas. Antras aspektas tai būtų vis dėlto dėl vandens kokybei poveikio, nes reikia neužmiršti, kad melioracinės sistemos yra dirbamose laukose, ten mes barstome trašas, kad ir kaip ten mes jas benormuotume, mes jas vis tiek barstome daugiau ar mažiau, nes negalim nebarstyti, nes tiesiog dirbožemiai tokio našumo nepakeltų, negalėtų, reiškia, tokio derlingumo mes niekaip nepasiektume be mineralinių trašų. Jas barstome ir kas atsitinka, faktiškai, jeigu nors kiek tu nepataikai, ar tai su trašų normavimu, ar tai su momentu, kada tu jas išbarstei, didžioji dalis tų ištirpusių medžiagų irgi labai greitai patenka į vandenį. Ko anksčiau nebūdavo, tikrai jeigu nebūtų išvedžiota drenažo sistemų ir nebūtų tokio tankaus griovių tinklo, kur dabar turim virš 62 tūkstančių kilometrų vien iškastų dirbtinių griovių, jau oficialiai melioracijos kadastrose registruotų. Tai tikrai taip nebūdavo, tos medžiagos užsilaikydavo, augdavo kažkokios, tai reiškia ten gal ir pikdžolės kitą kartą, ar ten kažkokie krumeliai, ar dar kažkas, tai jos vietoj būdavo ir suvartojamos, net jeigu tu ir išbertum ten tų trašų. Aš tai dabar turim va tokią situaciją, tai reiškia ir vandens kokybei, ir hidrologiniam režimui pirmiausiai per netolygų labai pasiskirstimą atskirais sezonais pajutome šitą poveikį. Neseniai įsijungusiems radiją primenu, kad eteryje girdite laidą Tvarumo ministerija ir šiandien su Vilniaus universiteto hidrologu Gintaru Valiuškevičiumi kalbame apie melioracijos įtaką Lietuvai, ką galėtume keisti, ką vertėtų atkreipti dėmesį ir koks yra tikrasis Lietuvos vandenų ir upių paveikslas ir kaip jį pakeitė ir performavo melioraciją ypatingai sovietmečio. Jūs šiek tiek užsiminėt apie tą vandens taršą, kurį vyksta irgi dėl žemės ūkio ir čia prieš keletą metų. Diskusija apie vandens taršą tarp žemės ūkio, ūkininkų, aplinkosaugininkų ir gamtininkų yra tokia tarsi nesibaigianti, ar ne, ir buvo prieš kelis metus video, kad ūkininkas gėrė vandenį iš melioracijos griovio, bandydamas įrodyti, kad tas vanduo yra visiškai švarus ir nekenksmingas žmogus sveikatai. Aš kaip pasakiau, jūs taip sureagavot, tai kokiagi yra ta tiesa iš tiesų ir klausimas yra, tęsiant, ar tai gali turėti įtakos vėliau ir gruntiniams vandenėms, geriamajam vandeniui ir panašiai. Nu, tai tas ūkininkas, aišku, nenumirė, neabejoju, galėtų ten išgerti, jeigu tikrai būtų kažkoks tai jau mirtinas reikalas, tai tikriausiai tada jau geriau išgerti iš melioracijos griovio vandenį, negu visai jo negerti, bet kad tai būtų į sveikatą, tai taip nėra. Ir iš tikrųjų, dabar nesu jau ten hidrochemijos didelis specialistas ir vat būtent tos vandens kokybės srities specialistas, bet nėra abejonių, kad poveikis yra ir šiaip didžioji dalis taršos apskritai, vandenų taršos Lietuvoje yra pasklidoji tarša. Tai ta pasklidoji tarša, reiškia, jinai ateina
ne iš konkrečių taškų, ne iš gamyklos, ne iš miesto kažkokio, jinai ateina iš visos teritorijos, tai, tai kaltininkų kitur nelabai ir galim ieškoti, tik tai žemės ūkio veikloje, čia pagrindinis dalykas ir nu, ten galima aišku galvoti, kaip, kaip dar labiau kažkaip tai tos normatyvus trašų reguliuoti, kaip dar kažką tai, bet vis tiek reikia neužmiršti, kad jeigu mes po žemę turim tokį tankų, tų drenažo vamzdelių, šulinėlių ir visokių kitokių įrenginių tinklą, na, nori, nenori, tai ten pateks. Dabar kiek tai gali patekti į gruntinius vandenis? Visa laimė, kad gruntiniai vandenis yra inertiški. Apskritai inertiški bet kokiam poveikiu, juose ir temperatūra lėčiau keičiasi, sakykime, ir vandens lygis juose žymiai lėčiau keičiasi, net jeigu sausra prasideda, tai pradžioje išdžius ten upės, paskui ežerų vandens lygis pradės sekti ir tik galiausiai šuliniuose jau pradings vanduo jau po visko. Tai lygiai tas pats ir su kokybe ten, reiškia, jeigu upių kokybė jau dabar tuose intensyviau dirbamose regionuose centrinėje Lietuvos dalyje pas mus yra arba labai prasta, arba prasta, jau ne aukštesnė už vidutinę, bet kuriuo atveju, tai su gruntiniais vandenim dar tokios liūdnos situacijos nėra, bet aš manau, kad tai yra dėl vėlavimo, kol kas dėl vėlavimo, ir ateityje mes tą pamatysim, į pirmą gruntinių vandenų sluoksnį daugelyje regionų jau yra nusileidę, tie visi nitratai ir, ir fosfatai, reiškia azoto ir fosforo junginiai, pirmiausia, būtent iš trašų atkeliaujantis, yra žinoma, kad virš 60% kastinių Lietuvos šulinių, tų šachtinių vadinamųjų, kurios kaimo gyventojai nuo seno naudoja, yra patikrinus juose nitratų normą, viršyje nitratų normas. Tai reiškia, į pirmą sluoksnį virš pirmos vandens paros jau tikrai tos visos medžiagos yra patekę. Žemiau kol kas dar matyti ne taip intensyviai prasiskverbė, reiškia, jeigu mes ten iš gilesnių sluoksnių vandenį pumpuojam į vandenvietes, tai ten jisai tikrai švarus, nes ten dažniausiai jau yra nuo antros, nuo trečios vandens paros po žemės paviršiumi iš gana gilių sluoksnių. Na, bet vėlgi laiko klausimas. Kol kas. Laiko klausimas, be abejo, tai užtruks ilgai, tai ir kas yra baisiausia, kad net jeigu mes dabar visai nustosim trešti, tai reikia neužmiršti, kad tos medžiagos jos po truputį toliau keliaus vis gilin, žemyn, reiškia, ir ten kaupsis. Ir tas, kadangi inertiškas procesas, tai jis dar prasitęs bent keliasdešimt metų, o gal ir šimtą metų. Man labai patinka pavyzdys, kad pesticidas DDT buvo uždraustas Amerikoje 20 amžiaus vidury, ten panašiai ir Europoje, ir iki šiol jo randama Arkties vandenyne ir na, labai tolimose teritorijose. Na, yra aišku šalių, kurios dar kažkokius kiekius to DDT naudoja, bet na, tai yra puikus pavyzdys, kad ta medžiaga po uždraudimo niekur iš mūsų aplinkos tikrai artimiausių metu nedingsta. Noris pakalbėti ir apie pavyzdžius užsienyje, na, kaimynai Latvijai, tarkime, ar jie su panašiom problemom susiduria, išgyveno irgi sovietmetį, na, atrodo regionas panašus, ar yra valstybių, kurios, na, turi tokio masto tą melioraciją ir kaip jie doruojasi, gal mes galim kažko išmokti arba juos išmokyti. Na, išmokyti turbūt nelabai ko dar galim. Na, čia reikia pripažinti, kad lietuviai šitoj srity buvo labai ryškus lyderiai sovietmečių. Iš tikrųjų, žiūrint į tai, kiek, sakykime, yra numelioruotų žemių ir kiek tų melioracinių įrenginių pas mus nutiesta, tai ne vienoje iš tų sovietinių respublikų tokio intensyvumo nebuvo. Lygintis galbūt galim su kai kuriom vakarų Europos šalim, bet reikia neužmiršti, kad pas juos ten kokio nors Beniliukso šalise, ten ar kažkur va, tokiose kai kuriuose Vokietijos regionuose, šitie procesai vyko bent kelis šimtus metų, o pas mus veiksmas įvyko per 20-30 metų. Tai dėl to va, tas poveikis buvo labai drastiškas ir Latvių padėtis truputį geresnė negu mūsų, nes ir žemės netokios našios ir jie netaip smarkiai jas numelioravo, bet gana panaši, reikia pripažinti, gana liūdna. Baltarusijoje labai panaši situacija, dar blogesnė, nes jie ten iki šiol, sakykime, neįtin žiūri į kažkokius normatyvus ir panašius dalykus. Ko gero, variantas, į ką galima būtų žiūrėti kaip į gerą pavyzdį, yra
Lenkija, aš sakyčiau, iš kaimininių šalių. Lenkijoje nebuvo kolūkių ir va ta didžioji masinė melioracija su tokiom sistemom, kurios kartais apima kelis šimtus hektarų ir viskas subėga į vieną griovį magistralinį, ten jie neturėjo. Ten irgi buvo numelioruotų žemių, bet jos buvo smulkios. Tai vat manyčiau, kad mums reikėtų orientuotis pirmiausia į smulkinimą. Į smulkinimą tų sistemėlių, nes dabar ir priežiūro neįmanoma pagal dabartinius normatyvus, reiškia, melioracijos magistraliniai grioviai ir stambesni atvirieji grioviai priklauso valstybė ir jų priežiūra. O jau pati drenažo sistema ir smulkus grioveliai palikti ūkininkams. Mhm. Tai kai kolūkiai iširo, ant vienos melioracinės sistemos dažnai yra 20 savininkų ten yra. Čia norėjau sakyti, čia turbūt ta restruktūrizacija, modernizavimas ir čia yra tas iššūkis, ar ne? Taip, tai kas už tai sumokės? Ir tada, va, tai yra klausimas. Nu, tai jau kelinti metai čia vis pašnekama, kad reikėtų kažkokį melioracijos rekonstrukcijai skirtą fondą kaupti, bet šnekomis tiesą sakant reikalas ir baigėsi. Jis yra tarsi įsteigtas, bet ten tokie maži lėšų kiekiai, kad na, nieko už jos rimto nepadarysiu. Šiaip skaičiavimai rodo, kad tai yra lėšos, jeigu visą sistemą norėtume atnaujinti, skaičiuojamos milijardais. Na, laida jau atėjo pabaiga, bet norisi pozityviai užbaigti ir jūs kaip žmogų, na, didžiąją laiko dalį savo gyvenimo tyrinėjantį vandenį, privalau paklausti, ar turit mėgstamiausią upę arba vandens telkinį, kuris jūs žavi? Turiu, bet gal tai labiau susiję su tokiais netgi, kaip ir daugeliu žmonių, su vaikystės prisiminimais. Aš iš tokio gana ežeringo ir upėmis pasižyminčio krašto, aš čia iš rytų Lietuvos, tai mano mėgstamiausia upė yra Dubinga, ko gero, Žeimenos intakėlis toks nedidelis, nes bent jau kiek aš ją atsimenu, tai buvo labai graži ir dar visiškai nepaliesta tenai beveik, nu, ten išskyrus Žemupyje esantį tvenkinį. O gražiausias ežeras turbūt buvo Nikajos ežeras, kiek įsivaizduoju, Molėtų rajone, tai man irgi kažkaip tai nuo seno taip labai patrauklus, ne jokių laukų aplink nėra nieko. Ar vis dar išsaugoti jį, ar melioracija nepakenkė? Ne, tuose regionuose reikia pripažinti, kad ir Lietuvoje labai netolygiai pasiskirstė. Jeigu vidurio Lietuva labai smarkiai nukentėjo ir dabar dėl ko mes ten ir matom tuos rapsų laukus po kelis šimtus hektarų ploto, jie tiesiog nušlavė, reikia neužmiršti, kad šiaip buvo žemėvaizdis, visas kraštovaizdis pakeistas, buvo nušluota virš 180 tūkstančių vienkėmių, reiškia, iš 280 tūkstančių šeštame dešimtmetyje liko apie 100 tūkstančių, dabar jau dar mažiau, bet jau čia ne dėl melioracijos, tai reiškia, tas vat laukų stambinimas ten labai pasireiškia, tuo tarpu rytų Lietuvoj, sakykime, kur čia daugiau smėlynų ir ežerių, tai buvo jos be abejo, bet ne taip smarkiai jinai pasireiškia ir ne taip paveikia. Na, ačiū Jums labai, Gintarai, už pokalbį. Klausytojams priminsiu, kad eteryje girdėjote laidą Tvarumo ministerija ir šiandien su Vilniaus universiteto hidrologu Gintaru Valiuškevičiumi kalbėjome apie melioracijos įtaką Lietuvos upėms, gamtai, kaip tai koreliuoja su klimato kaita, žemės ūkiu, aplinkos tarša. Tai jeigu nespėjote pasiklausyti viso įrašo, jį rasite žiniuradijas.lt. O Gintarai, Jums dėkoju dar kartą už pokalbį ir už Jūsų veiklą ir tyrimus. Dėkui Jums. Ačiū. Tvarumo ministerija. Laida Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt.